1991 m. sausio 13-ąją mažos, tačiau labai labai drąsios tautos Lietuvos žmonės stojo į kovą už savo tautos laisvę. Jie buvo pirmieji išdrįsę ryštingai pasipriešinti didžiuliam galingam priešui – Sovietų Sąjungai. Lietuvos žmonės tą naktį buvo beginkliai. Jie stovėjo susikabinę rankomis ir dainavo lietuviškas dainas. Daina ir vienybė buvo jų ginklas. Laisvė, laisvė Lietuvai, šaukė beginkliai žmonės. Moksleiviai, studentai, mamos, tėčiai, močiutės ir seneliai. Priešininkai šaudė, traiškė žmonės tankais, tačiau beginkliai lietuviai nesitraukė. Žmonių vienybė ir laisvės troškimas sustabdė galingą priešą. Tą naktį žuvo 14 savo tėvynę Lietuvą beprotiškai mylėjusių žmonių. Jie paukojo savo gyvybės tam, kad šiandieną tu būtum laisvas.